Sąžinės matas yra vidinė sielos būsena. Vidinė sielos būsena priklauso nuo sielos atminties, patirties įgyjimo ir sielos išsivystymo lygio. Todėl, jei žmogus yra protiškai išsivystęs, atskleidęs daugybę savo sielos aspektų, išgyvenęs tai per patirtį, sąžinės įtaka jam bus labai didelė. Ir žmogus prieš ką nors darydamas būtinai pasvers ir išanalizuos savo sąžinę, ar vis dėlto galima taip ar kitaip daryti. Kai žmogus nėra išsivystęs ir yra egoistas ir visą gyvenimą gyvena egoizmo būsenoje, priimdamas tai kaip savo vidinę būseną, jis nesupranta, kas yra sąžinė ir dažnai jos nesuvokia. Ir tam tikro žmogaus raidos proceso laikotarpiu siela pradeda skaudėti, o tai yra ženklas, kad žmogus daug ką daro, nepaisydamas savo sąžinės. Kodėl siela? Nes pirmoji jūsų sielos būsena yra sąžinė. Jūsų sąžinė valdo jūsų sielą. Siela kaip evoliucinės raidos procesas yra ir tobula, ir tuo pat metu tyra ir pirminė, kai žmogus pradeda savo pirmosios evoliucijos raidos etapus. Išaukštinta dangiškoje buveinėje, dangiškoje būsena, nes būtent ji yra tiksli aukščiausio kūrėjo sielos būsenos kopija. Ir kai žmogus supranta savo sąžinės aspektus, tai rodo, kad žmogus tikrai išsivystęs. Daugelis žmonių įsitraukia į tam tikrus veiksmus draugijoje ir veikia prieš savo sąžinę. Tai yra žmogus sąmoningai priima nusikaltimą, suprasdamas, kad galėtų susilaikyti, žinodamas, kad tai yra labai blogai. Tik kad daugelis pamiršta šios procesus ir šios savo nusižengimus, o tada viskas grįžta bumerangu. Tai, kas buvo ant sąžinės sielai, nes žmogaus supratimas ateina į gyvenimą kaip patirtis, sunkumų, skausmo, kančios forma. O kenčiantis žmogus jau pamiršęs, ką padarė prieš savo sąžinę, ar pažeisdamas sąžinę, pamiršęs apie tai išgyvena sunkumus ir ieško, ką kaltinti, bet nėra ko kaltinti, kalti visi. Daugelis žmonių išgyvena tam tikrose suspaustose sielos būsenose, prieštaraudami savo sąžinį, sako, kad nustoja miegoti, jie nerimauja, sugriaunama jų vidinė psichoemocinė pusiausvyros būsena. Apskritai, kas atsitinka, kai žmogų kankina sąžinė? Jis nustoja miegoti ir pajunta vidinę psichinę kančią. Jūsų siela ateina čia į šią planetą, čia egzistuojate tik todėl ir tam, kad turėtumėte galimybę tobulėti. Jūsų vystymosi procesas yra tas, kad jūs įgyjate patirties santykiuose, darbe, savo evoliucijos procese. Tai jūsų sielos užduotis. O kai žmogus savo vystymosi procese padaro kokius nors nemalonius neigiamus darbus, sieloje iš tikrųjų įeina į suspaustą žemą būseną. Ir žmogus pradeda kentėti, naikinama ir jo siela, jo psichika. Jūs tai vadinate psichika, o psichika ir yra jūsų sielos būsena. Ir jei siela randasi žemose bazinės patirties vibracijose, o ji yra dangiškos prigimties, ji pradeda skaudėti, kankintis ir žmogus jaučia čia kančią. Ir atrodytų, lyg nieko neatsitiko, bet žmogus yra prislėgtas, liūdnas, žmogui skauda siela ir daugelis net kalba apie šį fizinį skausmą krūtinėje. Ir net negali nieko padaryti, kad palengvintų savo vidinę būseną. Tai reiškia, kad siela yra labai blogoje būsenoje. Jis serga, siela susirgusi, praranda ryšį su žmogumi, žmogaus sąmonėje ir protu. Ir dėl to žmogus suserga psichikos ligomis. Kai žmogus daro daug klaidų, siela pradeda kentėti. Ir natūralu, kad kenčia pats žmogus, nes siela ir žmogus yra vienas ir tas pats. Žvelgdami į savo prigimtį, galite sakyti, kad esate tik siela. Taip, jūs esate siela. Tačiau apsižvalgykite aplink save, pažvelkite į pasaulį, kiek daug žmonių dabar gyvena be sielos. Jie tarsi robotai, tarsi klonai. Kaip robotai, jie visiškai neturi jokio žmogiškumo, gerumo, gailestingumo, sąmoningumo, supratimo. Jie yra tarsi mašinos. Jiems liepiama daryti tą bei aną ir jie tarsi
visi robotai, net neanalizuodami savo sielos būsenos, tiesiog atlieka tam tikrus aspektus. Kas vyksta? Jų sielos jiems nebepriklauso ir jie iš tiesų tapo robotais. Prie ko prives toks gyvenimas? Apskritai, kas bus ateityje? Sunkumai, naikinantys sunkumai, apie kuriuos pastaruoju metu taip dažnai pradėjau kalbėti. Kodėl? Nes tas laikas jau atėjo.